Aš esu Marius, atstovauju kompaniją Fishagro. Tai yra nauja moderni auginimo ferma, kuri yra Krikščioniškių kaime Nemenčinės rajone. Auginam upėtakius, gerus, sveikus, parduodam, realizuojam, šviečiam žmonės, kad galima gauti gerą kokybišką žuvį. Tai mes pasiekėm tuo, kad mes turim savo vandens gręžinį, kas garantuoja gerą ir kokybišką vandenį. Mes papildomai itin moderniai jį ozonuojam, tai yra ekologiškai išgryninam iki tobulybės, kad būtų tobulas vanduo. Tai yra visą laiką stabili temperatūra, degonis ir geras maistas įvežam net iš Prancūzijos. Tai, va, tai yra pagrindiniai parametrai ir aišku, begalinė meilė ir rūpestis, bet per kiek laiko mes užauginam upėtakį? Mes jį atsivežam dar į kriukę ir mes turim savo inkubatorius, kuriuose mes juos išveisėm. Visas laikas reikalingas užauginti apie metus, 3 mėnesius, 1,5 metų netgi. Iki to dydžio, sakykim, to, kaip mes sakom, 1,5 kilogramo ir didesnis. Bet aišku, tas, kaip jūs sakėt, valgomas, jis gali būti ir anksčiau. Tarkim, restoranai mėgsta mano upėtakį 200 gramų, kad tilptų į lėkštutę. Žmonės mėgsta kilogramo, užtenka 4 žmonėm, arba jau tie dideli, tai jau filetavimai ir taip toliau. Galime pradėti jau nuo kokių 4-5 mėnesių džiuginti savo klientus, bet eina iki tokios masės, kokios mums jau norėtųsi, kažkur per 1,5 metų. Mato, tai yra pakankamai daug, mes nieko neskatinam papildomų. Čia mes parduodam šviežius atvėsintus, mes niekada jų nešaldom, mes juos pagaunam ryte ir atvežėm šviežius. Taip pat turim savo asortimente upėtakį patiektą ir produkciją padarytą, tai yra ir sūdytas, ir šalto rūkimo, karšto rūkimo. Kaip aš sakau, kad mes iš upėtakio darom viską, kas yra įmanoma, tam, kad pradžiuginti žmonės skaniu pati. Ką man reiškia turgaus diena Timo turgelį, ar ne? Tai man reiškia visų pirma gerą emociją ir atgalinį ryšį. Nes pardavimai taip jie yra svarbus, bet didieji mano pardavimai yra per kitus kanalus. O čia yra tas gyvas bendravimas su tuo tiesioginiu paskutiniu klientu, kuris ragauja, kuris valgo. Man tin svarbu žinoti nuomonę, toks pasako, kas gerai, kas blogai, nes mes esam maži, mes visą laiką mokam, mes stengiamės įtikti, patikti. Tai va tas va ryšys, gera emocija, geras užtaisas ir tas toks neatsipalaidavimas, kad mes darom kažką gerai ar blogai, tiesiog visą laiką jaučiam pulsą. Ir tai yra Timo turgus.